Spalio 7 dieną, jau 10-ąjį sezoną, duris plačiai atvėrė didžiausias išeivijoje lietuvių dailės muziejus. Galerija Siela. Nuojautos gale. Tai jungtinė lietuvių menininkų paroda, kurioje net 47 įvairių kartų menininkai eksponuoja savo meno kūrinius. Pakalbinta galerijos Siela vadovė Asta Zimkus nuoširdžiai džiaugiasi nuveiktais darbais. Pasidžiaugti iš tikrųjų yra kuo. Nežiūrint to, kad visada atrodė, kad per 10 metų galime išsisemti savo idėjomis arba aktyvumu ir pritrūks arba energijos, arba šaltinių, iš kurių galime pasisemti. Vis dėlto taip neįvyko. Ir niekada netrūko šito entuziazmo klesti Sielos meno studija mokykla, kur 120 jaunųjų kūrėjų ruošia stiprią ateitį išeivijai. Tai tas yra didžiausias mūsų džiaugsmas. O taip pat ir renginių gausa, ryšiai su Lietuva, kultūrinis bendradarbiavimas tarp organizacijų, pastovus idėjų pasikeitimas tiesiog verda. Galerija Siela per pastarąjį dešimtmetį vykdė ne tik kultūrinę ir meninę veiklą, tarsi paliūdydami skambų Sielos pavadinimą, mes įsitraukėme ir į aktyvę dvasinę veiklą. Čia būrėsi poetai, rašytojai, čia vyksta knygų klubas, dvasingumo būreliai. Jūs dažnai rasite čia besikalbančių žmonės temomis, kuriomis jie dažnai išeivijoje neranda vietos, kur pasidalinti. Nesibaigiantis pokalbiai žmonėm padeda išlikti ramesniems, susidraugauti ir kartu lietuviškoj dvasioj eiti į šitą puikų būsimąjį, tikrai šviesų ir gražų pasaulį. Parodos metu buvo išdalintos Čiurlionio galerija Inc. piniginės premijos. Trečiosios vietos prizas atiteko Jūratei Stankevičiūtei Šefer. Antrosios – Margaritai Kulys. Pirmosios vietos prizas buvo įteiktas Gabrielei Dabašinskaitei. Taip pat buvo išdalinti ir pagyrimų prizai. Trečioje vietoje Diana Aleknaitė, antroje Izida Valatka, na, o pirmosios vietos pagyrimų prizas atiteko Andy Z. Žiūrovų vertintojų balsavimais didžiulę persvarą buvo įvertintas Aido Mikelėno tapybos darbas USA Street. Sielos galerija įteiks Aidui Mikelėnui piniginė premija. Šiais metais Jungtinių Amerikos valstijų lietuvių bendruomenė įsteigė specialią premiją skatinančią kurti. Jie buvo apdovanota Ugnė Karm už tapybos darbą Jala, labiausiai atspindėjusi temą. Sielos veiklos nebūtų galima įsivaizduoti be dosnių rėmėjų. Lietuvių fondas, išeivija remiantis visose lietuvybės reikaluose, šiemet dosniai paremė mūsų muziejų, dėkojame jam. Ryšis su kultūros taryba, lietuvių bendruomenė visada mums glosto širdį. Ypatingai džiaugiamės pavieniai žmonėmis, kurie suranda laiko, noro
lėšų prisidėti irgi prie muziejaus išlaikymo. Tikimės, kad atsinaujins ir suaktyvės Tautodailės instituto Čikagoje veikla, kuri atstovauja vieną iš mūsų muziejaus salių. Kviečiame žmonės, tautodailininkus, dailininkus iš Lietuvos, tekstilininkus, meno, liaudės meistrus prisijungti šioje veikloje. Kaip jau daugelis turbūt pastebėjote, šiemet mūsų muziejaus duris pasikeitė iš raudonai dažytų į permatomas stiklines duris. Tai žingsnis į dar didesnį atvirumą, į dar didesnį skaidrumą ir šiais metais kviečiame įsijungti naujus žmones į muziejaus veiklą. Būtų nuostabu, jeigu atsirastų jaunų, talentingų, atsidavusių išeivijai žmonių, kuriem rūpėtų menas, kultūra, savanoriška veikla. Aš manau, jūs galėtumėte daug nuveikti taip pat, kaip pasisekė mums. Dešimtojo sielos sezono atidarimo kulminacija tapo bliuzo muzikos koncertas, kuriame Grammy apdovanojimų nominantas ir bliuzo fondo muzikinių apdovanojimų laimėtojas 2022 metais Jason Ritchie kartu su The Black Cat ir grupe The Bones šokti ir linksmintis kvietė visus susirinkusius. Galerija Siela pradėjo jubiliejinį savo sezoną, kuris neabejotinai žada būti įspūdingu. Turėdama progą, norėčiau pakviesti ne tik kurti, bet ir aktyviai bendrauti su pažįstamais, draugais, profesionalais Lietuvoje. Besikeisdami vieni su kitais savo žiniomis, patirtimis, mes išaugame visi. Manau, kad ryšys su Lietuva kiekvienam už Atlanto gyvenančiam lietuviui yra ne tik būtinas, bet ir labai labai pageidaujamas, auginantis mus, brandinantis ir mūsų vaikam perduodantis tą šaknį, tą esmę, kodėl mes esame čia, nors ir toli nuo Lietuvos, bet lygiai taip pat išlaikydami tas pačias vertybes, tas pačias tradicijas, tas pačias svajones. Ateinančiam pasaulyje tikiu, kad išeivija ir Lietuva sueis į vieną būrį. Ir darbais, ir žodžiais, ir mintimis. Thank you.
Thank you.